Naktį daugelyje rajonų pasnyguriuos, kai kur pustys, gali kristi lijundra, vėjas pietryčių 7-12 metrų per sekundę. Suvalkijoje, Pamaryje ir Pajūryje nuo 2 iki 7 laipsnių šalčio, Aukštaitijoje nuo 8 iki 13. Rytoj dieną pro debesis švystelės saulė. Protarpiais pasnyguriuos gali pustyti, vietomis lijundra ir plikledis. Vėjas pietryčių 8-13, gūsiai iki 18 metrų per sekundę. Bus 0,5 laipsniai šalčio, vakariniuose rajonuose nuo 1 iki 3 šilumos. Pirmadienį pasnyguriuos kris lijundra, įdienojus nuo 0 iki 4 laipsnių šilumos. Tokie orai vyraus visą savaitę, dienomis teigiama temperatūra, protarpiais krituliai.